LKL televizija pristato naują rubriką, kurioje krepšininkai atsakinės į klausimus apie savo šio sezono statistiką. Tai gerai, pradėkime nuo jūsų gynybos aštrumo. Kuris iš jūsų manote, kad šiame sezone prasižengė daugiau kartų? Abudu, kad jūs. Jo. Gerai, šiaip labai labai apylygiai viskas. Dovis šį sezoną prasižengė 43 kartus, Augustas 44. Atspėjau. Kuris iš jūsų šiame sezone pataikė daugiau baudų metimų? Tikrai Dovis, vienareikšmiškai? Jo, nes kažkaip atrodo, kad tam... Kiekvienas važybas bent po dvi būdavo. Procentas nekoks. Tai ne procento, šiaip. Jo, taip ir yra. Dovis 30 pataikė baudos metimų, Augustas 26. Tai žinai, vis tiek dar? No, šiandien dar. Galvau stipriau kažkaip. Nu, pažiūrime jūsų atidumą, polime. Kuris iš jūsų šiame sezone manote, kad padarė daugiau klaidų? Viską darai. Nefaina. Aš galvoju, kad šiek tiek keliom minutėm daugiau žaidžiu, tai gal aš ir padariau daugiau klaidų. Kuo daugiau žaidė, to daugiau klysti. Nu, tai, taip yra. Logiškai, bet jo, okay. O kaip yra? Sezono pradžioje. Tikrųjų, taip ir yra. Dovis 30, Augustas 27. Vėl panašiai. Kurio iš jūsų tritaškių pataikymo procentas yra geresnis? Aš žinau, kad su pradžiai tau buvo labai sunki, bet dabar buvo žybų gerai. Ne, tai kad sunki buvo labai blogai. Nu, gal surizikosi, kad aš. Aš manau. Bet šiaip panašiai. Mano pagerėjo, bet dar. Dovis 28,8 procento taiklumas tritaškių, Augustas 31,8. 30, perlipau 30, kažkas nauja. Gerai, kuris iš jūsų šiame sezone atkovojo daugiau kamuolių? Aš gal. Dovis atkovojo 43 kamuolius, Augustas 32. Reikia dažniau į ten lentos. Nebijau stumtis tais raumeningais dėdėm. Raumeningais dėdėm. Kuris iš jūsų šiame sezone gavo daugiau blokų? Aš manau. Nes aš mažesnis gal dėl to. Aš tai žinok, manau apylygiai. Nu viskas čia apylygiai, tai neįsivaizduoju. Na gerai, spėjau, kad... Sakyk, kad aš jo. Okei. O kiek įsivaizduoji, kad blokų gavai? 11. Daug, tai tada tu daug išinu. Na, aš manau, kokius 7, 8, 7, 6. Bendrai, abudu 7 gavot. Dovis 5, Augis 2. Tai aš... Nors ne, aš negaunu bloką, aš tiesiog metu kažką nesąmonę. Ok, ir paskutinis klausimas. Kurio iš jūsų dvitaškių pataikymo procentas yra geresnis? Koks 80 procentų? Nu, 80. Neprametau jūs. Aš kaip metu 3 ir pataikau. Ivanas nesakė, kad iš pokrepšio prametį, tai tas gal sugadino. Tas rytį viskas sugadino. Šiaip, žinokit, Dovis taikliau metą iš dvitaškių, bet labai labai arti esat. Dovis 52,2 procento taiklumas, Augis 51,8 procento. Lygų galima skaityti. Ačiū, kad žiūrėjote ir sekite LKL TV YouTube kanale. Viską man.